teko susimastyti, kad kiekvienas iš mūsų gimstant gauname neįtikėtiną galimybę dėka fizinio kūno. Ir šita galimybė mums įteikiama paties Tvėrėjo, kuris šitą biomechanizmą sutvėrė neįtikėtinai, skrupulingai, išmintingai, išmaniai, kuris geba neįtikėtinuose, sudėtinguose sąlygose, būviuose atsistatyti ir vėl atsistatyti. Ir tas mechanizmas taip sustyguotas, biomechanizmas fizinio kūno, kad net užleidus iki pačių sudėtingiausių, neįmanomų, logiškai, racionaliai žvelgiant, neįmanomų atsistatyti, net tokiais atvejais šis biologinis fizinio kūno procesas vis tiek geba regeneruoti ir atstatyti taip, kad organizmas ir vėl imtų funkcionuoti sklandžiai. Ir tie biologiniai procesai, jie galbūt pačioj mokykloj mums netiek užakcentuojami. Gal to ir nereikia, bet jeigu atsidengtų tokią galimybę žmogui pačiam iš savęs, iš vidinės motyvacijos ar mokyklose, atsidengtų tokią galimybę pažinti plačiau, išsamiau, detaliau šį biologinį procesą, kurio dėka mes funkcionuojame. Ir būtent to biologinio proceso dėka žmogus turi galimybę funkcionuoti arba diskomfortiškai fizinėme kūne, arba kur kas palankiau patiriant gyvenimą per šitą fizinį bioaparatą. Ir jeigu jį pažinti kiek įmanoma giliau ir nuosekliau, kaip tie procesai apsijungia, kaip tai lemia žmogaus komfortišką arba diskomfortišką gyvenimo būdą per fizinį kūną. Tengi be galo daug įdomių dalykų yra. Ir žinoma, jeigu tai yra pateikiama tik teoriškomis, sausomis žiniomis, vien faktų kažkokių tai žiniomis, tai ypač jaunas žmogaus tai nei kiek nesudomina, nes jis dažniausiai fizinio kūno būvyje dar neturi didesnių keblumų, arba jų visai dar neturi, tokios patirties dar neturi, kas yra gyventi diskomfortiškame kūno būvyje. Ir čia tokia motyvacija gali užgimti giliau pažinti savo biologinį procesą jau brandesniam žmogui, kuris jau turėjo tokios patirties arba turi ilgalaikę tokią patirtį gyvenant diskomfortiškame fizinio kūno būvyje. Bet manau, mokyklose, pačiose programuose taip pat galima sumaniai ir išmintingai pateikti jaunam žmogui, kad jam būtų žingeidu pažinti, daug giliau pažinti ir daugiasluoksniškiau, ir kaip vientisai jisai veikia ir ne tik fizinį kūną, bet ir žmogaus emocijas, ir žmogaus pasirinkimus, žmogaus mintis, savęs priėmimą, pasaulio priėmimą, vidinį ir išorinį priėmimą.
procesų. Tai iš tikrųjų be galo neįtikėtinas ir įdomus pats tas visuminis procesas, vientisas, vidinio, prasidedantis nuo fizinio kūno per biologinius procesus ir vientisai nusidriekiantis į žmogaus socialinį gyvenimą. Jeigu grįžti prie fizinio kūno diskomforto, tai bet kokiame būvyje, kokį tenka žmogui patirti, dėl to, kad fizinis kūnas nusialino, yra gera žinia, kad taip kaip yra sutvertas šitas bioaparatas, kaip žmogaus kūnas, jisai funkcionuoja su tokiamis galimybėmis, kad yra galima nuolatos regeneruoti ir atstatyti tos procesus, kurie išėjo iš pusiausvyros, iš rikiuotės. Ir vienas iš įrankių, kuriam gyvenimas gan gerą atkarpą ruošia ir šitą biologinį aparatą tam žingsniui. Ir per gyvą savo patirtį, ką reiškia nusialinti fizinį kūną ir kaip galima jį regeneruoti, atėjau į be galo įdomius atradimus, kurie vertingi ne tik man, kaip žmogiškam procesui biologinėme aparate, bet ir kitiems, kurie lygiai taip pat praeidinėja ar susidūrė su gyvenimo aplinkybėmis, kai užsiveli, užsisuki tokiame streso rate, kad atrodo, kad išeities jokios, išoriškai kaip ir lyg ir nėra problemų, apart kažkokių tai eilinių kasdieninių nesklandumų. Bet tas streso būvis, kuris nuolatos tęsiasi ilgalaikėme etape, jisai be galo nualina fizinį kūną, be galo lemia sudėtingas vidinės emocinės būsenas, mintinis klampumas, neaiškumas. Ir rezultate gyvenimas socialinėme plane, jis nebe toks džiuginantis. Bet yra gera žinia, kad yra galimybė regeneruotis. Ir aš neatmetu variantų, kad yra galima ir nuo kito galo pradėti. Tai yra tvarkant savo emocijas, tvarkant savo mintis, perorganizuojant tas sistemas. Bet savo praeitų keliu, tai ką išmėginau, tai idealiausiai veikia regeneraciniai procesai, pradedant nuo fizinio kūno. Ir per šitą kelionę pavyko daug giliau, daugiasluoksniškiau susipažinti su šiuo biologiniu aparatu ir suprasti, ant kiek jisai lemtingas yra gyvenant komfortišką būvį, gyvenimą tame fizinėme kūne arba diskomfortišką. Ir ta programa, kurią parengiau remiantis savo gyvą patirtimi,
Ir žinoma, tais visais įrankiais ir metodais, kuriuos atradau ir apjungiau, tai yra programa, kurią pavadinau iš streso spąstų. Ir tai ne dėl gražaus pavadinimo ar kažkokio tai skambaus, o todėl, kad tai iš tikrųjų yra spąstai, biologiniai spąstai. Ir tik įsigilinus į tuos mikro niuansus, nano niuansus, galima suprasti, kad netausodami savo fizinio kūno, mes kaip maži vaikai su degtukai žaidžiame. Ir jeigu taip atvirai, tai niekam dėl to nei šilta, nei šalta, kaip aš pats jaučiuosi savo fizinėme kūne. Ir tik nuo manęs paties priklauso, ar aš ir toliau tęsiu tokios kokybės gyvenimo būdą, būtent diskomfortiškam fizinio kūno patyrime, ar pasinaudosiu esamomis galimybėmis iš išorinio pasaulio ateinančiamis. Ir viena iš tų galimybių būtent tas savipagalbos gidas, kurį parengiau, jisai parengtas žmonėms, kurie pakankamai užimti kasdienoje, kurie pakankamai įtemptai kasdienoje gyvena ir net trumpalaikės atsipalaidavimo ar meditavimo būsenos pratimai, jie nepadeda. Ta programa, kurią parengiau, jinai suruošta būtent ilgai strese užsibūsiems ir turintiems įtemptą darbo grafiką. Nes visos užduotis, mini eksperimentai, nauji įpročiai, savistabos pratimai, visa tai yra integruota skubančio, intensyviai užimto žmogaus dienos ritme. Ir visą šitą 6 savaičių kelionę praeisi savarankiškai. Ši programa taip parengta, kad tu sugebėsi praeiti savarankiškai su visomis instrukcijomis, kurios ten yra pateiktos. Tai kaip palaikymas, palaikantysis gidas, kuris ves tave 6 savaitės. Per tas 6 savaitės tavo fizinio kūno biologinis procesas, jeigu nespės sugrįžti į pusiausvyrą, tai bent jau priartės prie biologinės pusiausvyros. Ir svarbiausia, tu atrasi tuos įrankius, kurių dėka visą savo likusį gyvenimą galėsi nuolatos mokinti savo nervų sistemą, kaip likti biologinėje pusiausvyroje, kaip grįžti į biologinę pusiausvyrą. Nes be šito mechanizmo nervų sistema jinai veikia ne žmogaus naudai. Tam reikalinga, kad nervų sistema grįžtų į pusiausvyrą, tam reikalingas žmogaus sąmoningumas ir nuolatinis, kasdieninis, vidinis darbas su savimi. Galima tai ir taip pavadinti. Ir tai nėra akmenų skaldymas ar kažkoks tai sudėtingas procesas. Tai yra ypač paprasti, nesudėtingi pratimai, pritaikomi net intensyviausiame dienos ritme. Matyt, labai daug ir nevarginsiu per video. Po pačiu video pateiksiu nuorodą, kur galėsi susipažinti
svetainėje išsamiau susipažinti su šia programa, jos galimybėmis. Ir jeigu patrauks, jeigu sudomins, galėsi įsigyti. Ten taip pat yra visos nuorodos. Tiesiog pasirūpink savimi.